O čia taip mes aukštai stovim, va. Aukštis čia toks nekylas. Kažkur čiurlena upelis. Gražu, net žalia. Nu, ten stirnas. Feniks parke esi stirnas mačius. Nu, tai čia turbūt irgi tas pats. Nėra žiūronų, reikia žiūronus. Laukinis, sakai? Nu, tai ką jos, užveisė čia, matai, jos šiši nebėga. Niekas jų čia netrukdo. Ir jos